Zaibys. Nieko negaliu pasakyti. Jis girtas filmuojas. Action. Dar paplok čia. Žiūrėtas suvedinėje, realiai, be bairių. Nedaryk, nekelsi. Kelsi. Ne. Перекопать тартаймат просад. Žodžiu, jeigu be bairio, tai pradedam trečią savo laidą. Realiai, kas nematė storiuko, tai jaučiu net nežino, apie ką eina kalba. Ai, nežino, nes kovilį matyt matė. Jo. Tai kalbėsime šiandien apie Audi A6, C6 kėbulį. Tai čia didžiausias varžovas visoms toms mašinoms, apie kurias kalbėjom prieš tai 2 serijas. Tai A6 ir 211. Kalbėsime iš savo patirties. Kalbėk aiškiai. Audi A6, C6 kėbulė yra pagrindinis konkurentas tokiems kaip BMW 5 serijos E60 kėbulė ir Mercedes-Benz E klasės V211 kėbulė. Važiuojam. Tai šitų audinių yra daugiausiai pagaminta. Jo, mes realiai stebėjomės, kad šiam buvo pagaminta pusantro lemo. 211 1.6 lemo, o šitų yra pagaminta 1.9? 1.7, man. 1.7. Mes dar pasitikslinsim. Žodžiu, aš tai kalbėsiu iš patirties. Teko man turėti ne vieną tokią Audi. Aš su tokia Audi padėjau teisės. Šiaip kaip mašina, tai jinai visai maloniai važiuoja, viskas gerai, minkšta, komfortiška. Jeigu turi 3 litrai dizelį, tai ir tapkutę paspaust gali, ir su quattro tas ciongas visai kitoks. Viskas gerai, bet yra kitas minusas. Matyti, šitų visų 3 mašinų Audi yra brangiausiai išlaikyti. Nes labai brangus remontas ir iš tikrųjų kiek tenka pirikūpinti ir pirkti, tai iš tikrųjų, kaip žmonės sako, kad žmonės pavarsto nuo Audi, tai taip ir yra. Jie jau sako, imkite, atiduoda papigiai, šitą atiduoda papigiai, o tas, kuris dar tik tai svajoja apie Audi, moka daug ir realiai matyti daugiausiai iš ko pavyko uždirbti, kaip iš mašinų, tai Audi. Atsimeni, mes turėjom Audi iš projekte A4. Taip, ten pasisekė žiauriai, galvojom, kad dėžė sugeda, nes pas jos automatiniam dėžėm yra problemų. Bet taip gavosi, kad tiesiog pusašis buvo lūžęs. Tai mes nuo jos užpliusnom truputį virš 1000 eurų. Štuka 100, man atrodo. Štuka 25. O taip, kažkas tokio. Tiksliai dabar nepamenu. Gerai, bet dabar apie pačią Audi. Žodžiu, šiaip Audi, kaip ir sakė Auris, iš patirties komfortiškai, viskas smagiai, viskas gerai, trauka, viskas gerai. Man, pavyzdžiui, žiemą teko važinėti su quattro, labai smagiai ir važiuoja. Aišku, pravažumo ties šitu, kaip jis apirėma, clearance'as. Jo, clearance'as. Clearance'as, ties clearance'as. Clearance'as tai kaip šitas, kaip ekleras. Man su kitu biškės juojasi. Tai šitą. Tai tas tik tai, kad jos ganėtinai žemas nelabai faina, bet jos turi tokią modifikaciją kaip allroadai. Tai aišku, allroadai buvo šiek tiek problematiški. Todėl, kad... Mačiau verkiančių žmonės, kai ryte rasdavo nukritusią. Jo, tai šitą su allroadu dar yra koks bairis, kad jų, man atrodo, 3 litrų nebuvo. Buvo. Buvo? Čia vienas... Tai benzininių su benzininiais 2,7 ir 3 litrai, va čia patys pagrindiniai. Jo, aš dėl 2 litrų susipainiau. Jo, va 2 litrų nebuvo. Tai žodžiu, bet allroadas turėjo labai sudėtingą pneumo važiuoklę, kurios dar dabar sugedus, kainuoja gan brangiai tvarkymas. Tas dar vis nėra labai gera patikima mašina, bet žmonės važinėja, yra žmonės patenkinti, važinėja, viskas jom gerai, viskas super. O čia vėlgi priklauso nuo to, kokį variantą pasigausi. Tikrai teko ir su senesnėm Audi, patys anksčiau pirmam projektą turėjom 2,5 darbinę Audi. Jo. Ir važinėjom. Dėžė nusprogo. Dėžė nusprogo. Patirtis buvo. Tai... Kodėl C6 sulaukė didelio dėmesio? C6 kai išėjo, jos buvo pradėtos gaminti nuo 2004 iki 2012 metų. Visi sakys, kad ne, buvo gamintos iki 2011, bet jos buvo gamintos iki 2012 metų Japonijos rinkai ir jos dar eidavo... Kinijoje.
Kinija. Pasirodo. Kinija. Pasirodo, ne Japonija, o Kinija. Nes jeigu visi jam vienodai. Man siaurų akių viskas, Kinas. Tai... Japonas, atsiprašau. Ir tai žodžiu, buvo gaminta iki 12 metų ir dar kas įdomiausia, kad jos buvo žymėjamos A8L. Ką tai reiškia? Longas. Longas? Taip, buvo jų prailgintų versijų. Bet, pavyzdžiui, Palauk, aš dabar pats net kas yra su tais kinais, japonais, tai jie, man atrodo, yra labai prijaučiantys žmonės savo tautą. Tarp kitko, Audi tas įžymėsias grotelės, barzdas, ar kaip jis ten liaudį vadina. Čia jau su barzda pastavė tą audinę. Tai šitą sukūrė Japonas. Japonas, kuris yra Satoshi Wada. Ir Google įvedus jo vardą, kas antra nuotrauka, jisai vis kažkur prie Audi. Vis prie grotelių. Va čia va klūpi prie grotelių. Čia va prie savo tų A6. Tai žodžiu, aš manau, kad tai tikrai labai turėjo įtakos, nes jie labai kažkaip mėgsta. Aš nežinau, ką reiškia L raidė. Jeigu žinot, ką reiškia L raidė, parašykit komentaruose, laukiam jūsų atsakymą. Bet jisai vien tik tai Kinijos rinkai ir buvo su L raidė gamintas. Taip. Aš esu matęs, tikrai esu matęs važinėjančias kelias pas mus ir Lietuvoje. Tiesiog galvojau, kad čia iš Amerikos bus kažkas atsiųstas, nes pavyzdžiui, Amerikoje dėl šito modelio, kuris yra C6, aš nežinau, bet pavyzdžiui, senesnis modelis, jis tokio kaip S6 neturėjo, jinai tiesiog A6 buvo su 4.2 motoru. Tai man atrodo ir šitam pačiam irgi tas pats yra, kad jinai tiesiog A6, 4.2 variklis iš Amerikos. Bet vat jaučiu, jeigu benzininį motorą imčiau, tai vat imčiau 4.2. Nes jis dar biškai toksai patikimesnis, nes tas 3.2 benzas. Jeigu savo imtum kaip dėlį. Kokį imtum? Jau yra 17 skirtingų variantų. Kaip dėlį savo imčiau, tai 3 litrai dizelį. Turėjau gal 2 ar 3 tokias. Vieną turėjau iš viso čipuotą, nu tarsi pats nečipavau, nupirkau tokią. Tai dar buvau šiek tiek jaunesnis, tai jinai realiai provokuojanti mašina yra. Su ja neįmanoma ramiai važiuoti. Su pirma, greitis taip labai smarkiai nesijaučia, o ir trauka. Pas mane buvo atsukta iš 105 iki 195 kW. Tai kosminiškai važiavo ir tada čia gal kokiais 2012 metais aš tokią turėjau. Tai kosmosas buvo, kai dizelis ryja 10 litrų ir tokia trauka. Tai čia tada buvo tikrai, wow, aš ten negalėjau ją atsidžiaugti, kiekvienoj sankryžų visi tapkė ir tapkė. Kodėl C6 susilaukė tokios sėkmės? Joje buvo pristatyta nauja multimedija, ta MMI, tai multimedia interfejsas. Ką tai reiškia? Multimedia interfejsas. Supratau. FSI technologija. Čia buvo. Ir faceliftas jau turėjo naują Quattro Torsen T3 Quattro sistemą. Nu, vat net nepagalvotum, ne, va tokio dalyką. Aš, pavyzdžiui, čia man naujiena yra, kad facelift'e A6 jau tipo kitokią Quattro sistemą, nes tipo pagaudavo tą understeerą, ne? Jo, Torsen T3 šitam Quattro sistemai buvo paskirstytas šiam galios perdavimas tam, kad mažiau understeerio gaudytų. Nes kas su Quattro važinėjo, žinot, kad iš pradžių ant snieguko, pavyzdžiui, pasuki vairą, pradžių priekį stumia, tada galas kažkaip pasigauna ir tada pradedi šoną važiuoti. Arba kaip pas mus ant Subaru priekinės šūdinos padangos. Pas mus visos 4 vienodos šūdinos. Ne, gale mes žiūrėjom, dar biškai geresnis. Ne, visos 4 vienodos ir gale. Bet faktas tas, kad tu vairą susuki, paspaudai gazą ir čiuoži tiesiai. Ir nepakylė į kalną. Jo. Tai vat, realiai 3 pagrindinės naujovės, tai buvo nauja multimedija, tos išradingos naujos grotelės, šiaip inovatyvus dizainas, man atrodo, A6 tas telikiukas išlendantis. Ne, čia A8 tas telikiukas išlendantis. O A6 neišlenda? Ne, A6 jisai tiesiog stovi, bet A6 galėjo būti nespalvota multimedija su raudonu ekraniuku ir galėjo būti spalvota. Čia nuo komplektacijos priklauso. Bet koks didžiulis, ta prasme, šiaip man patinka asmeniškai, kad čia tas visas konsolės reguliavimas yra prie bėgių perjungimo, bet iš patirties pasakysiu, kad kai įsidedat kavą į va šitą cup holderį, nekelkit kavos už dangtelių, todėl kad vienas mūsų draugas taip pakėlė, nu ir visai tai konsolė ir visai elektronikai buvo, todėl kad užpylė, bet jisai užpylė ne A6, o A8, tai pasitėlikas, o tai va darė. Tai užsidaro, tai atsidaro, tai dar ten kas nors.
Ir dar pas jūs klimos knyso proto labai. Yra gan daug, ta prasme, dalykų, kurie būtent jie knyso proto, tai galim pradėti, pavyzdžiui, nuo variklio. Kiek varikliai buvo geri. Nu, kalbėkime apie tos pagrindinius, kurie Lietuvai yra aktualūs. Tai 2 litrai dizelis. 2 litrai dizeliai buvo tik tai ne quattro modeliai. Tada 2.7. 2.7, man atrodo, būdavo quattro, ne quattro. Jo. Ir tada būdavo 3 litrai visi quattro. Vat, man atrodo, man teko matyti ne quattro. Man atrodo, kad 3 litrų nebuvo. Bet aš quattro. nežinau. Tai va 2 litrai. 2 litrai yra 2 litrų TDI motorai su Siemens Peso purkštukais, buvo gamykliškai atšaukti. Nebegaminami ir paskui geri, kad tiesiog nusprendė jų nebegaminti. Jo, nusprendė jų nebedėti, nes suprato, kad jį niekada negės ir nereikės niekam daryti savo automobilio aptarnavimą. Todėl juos atšaukė ir pakeisdavo į blogus nemokamai. Į gerus? Į blogus. Taigi pats sakė, atšaukė dėl to, kad labai geri buvo. Ai, nu jo. Tada realiai 2.7 ir 3 litrai dizelis motorai iš esmės kaip ir yra tokie patys. Labai didelių skirtumų nėra. Pagrindinės jų problemos tai yra tos sklendės vadinamos, kurios lūžinėja ir įsisiurbė, ten po to pastringa, net pas mūsų vieną pažįstamą buvo, čia ant visai dienų problema tokia, kad rado šitam, ar prie turbos, ar kur rado šitą sklendės gabaliuką. Jos ten žodžiu lūžinėdavo, bet dažniausiai žmonės jau kas pasidomi tom problemom ir jau prieš pirkdami, pradėdami naudoti automobilį, išsioperuoja tas problemas. Tai yra iš viso pašalintas sklendės, išoperuoja, važinėja be jų ir nemato jokių problemų. Nes esmė dar kas su tais motorais yra negerai, tai grandinės. Jo, pameni, mes turėjom vieną audinę, kai užvesdavai, pas mus 3 litrė buvo. Kai jau užvesdavai ten hidro įtempėjas ar koks jisai ten. Jo, ten tie visi tempėjai, ten iš tikrųjų ganėtinai... atrodo, kad motorui hanakai. Ganėtinai sudėtinga diržuta sistema ir dėvisi jos realiai su diržais, tai tiksliau grandinėm, atsiprašau. Su grandinėm yra tokia problema, būtent Audi, kiek žinau, kad jeigu pradėjo barškėti, iš karto keisk, nelauk, nes gali būti, kad nuo tos dienos, kai išgirdai, užteks 10 kg pravažiuoti kaip taršką ir po to bus ragas. Tai aptarnavimas visų šitų grandinių diržų keitimo tikrai nėra pigus. Aš man atrodo, 600 eurų. Jo, aš mačiau, kad Instagram'e rašė, kiek kainuoja pakeisti, tai būtų netikslingai mums atsakyti į šitą klausimą, todėl kad viskas priklauso nuo to, į kokį jūs autoservisą kreipsitės. Vienas gali pas draugą nuvažiuoti garažiukę pasikeisti, kitas gali nuvažiuoti į kažkokį tai modernų autoservisą pasikeisti, kur kainos, ta prasme, didesnės. Ir vienas dalykas dar, kuris yra su Audi labai nesmagus, ir čia jau ne tik C6 modelį, o ir ankstesniuose modeliuose, visi meistrai spjaudasi, kad ką norint bedaryti su varikliu, reikia visą laiką numauti priekį, nes nieko nepadarysi. Ir tai automatiškai yra didesni remonto darbai, kaštai padidėja. Šiaip pat netgi jeigu įmant E6, 211 ir A6, tai aš A6 priskirčiau brangiausiai išlaikomą, tada 211 ir tada E6. Blemba, realiai Audi turi labai sudėtingą važiuoklę, ten man atrodo priekį 8 svirtis stojo. Jo, ten ta aliumininė pakaba. Jo, ten labai viskas yra irgi sudėtinga ir ten kai pradedi keisti kosmosus kainuoja. Aš mačiau, niekur man atrodo, kai tose mašinose neparduoda, gal ir klystu, bet kiek teko ten žiūrinėtis skelbimuose, ta prasme, naujų detalių, tai Audi net visų traukių, ta prasme, komplektą iškart parduoda, pilna. Ne, būna ir kitom mašinom, aš visai nesenai Tram6 žiūrėjau. Jo. Yra visas priekinis su vairo traukas, angaliai, su šakėm. Jo, ten tik tai keli tokie gal stabilikai kokie neįvykę. O tarp kitko, paminimas, matėm 8 vairo kolonėlė labai įdomiai stovėjo aukštai. Taip. Jinai vos ne pačiam viršutį, ar kažkaip... Jo. Paminu, kad ne taip kaip paprastai mašinė, kad jinai pačioj stovi, o jinai žymiai aukščiau, man atrodo, gal net virš dėžės.
Kažkas tokio, tenais vos Tai vat įdomu, nepritaraminio. pas A6, C6 kėbulį irgi taip pat stovi. Jeigu yra koks meistriukas, tegul parašo komentaruose, ar taip stovi ar ne, nes iš tikrųjų bet dabar įdomu pasidarė. Aš niekada nebuvau atkreipęs dėmesio. O ir dar ką internete pamačiau, kai domėjausi, būtent kai teko ruoštis šitam podcastui, kažkaip podcastui vis noriu sakyti. Jo. Nors su jumis laida Check Engine ir šiandieną kalbame apie Audi A6 C6. Įdomiausia tai, kad pasiskaičiau truputį ir formuose, kur žmonės rašo, planuoju pirkti Audi, tokią. Koks tipo patikimiausias variklis, kad mažiausiai gedimų, kad visiškai, kuo mažiau turėti galvos skausmą, tai realiai, ką žmonės siūlo, mane net patį nustebino, siūlo A6 prie Face'ą, su 2.4 benzininiu motoru, su dujom ir mechaninė pavarų dėžių. Nu, čia tipo patikimiausias. Pats patikimiausias, tipo, koks gali būti. Mažiausiai gendantis variklis, patikimiausia greičių dėžė. Vienintelis dalykas, kas tipo, kad šitą dviejų masių smagratis gali nuėti. Jo, bet man, pavyzdžiui, tokia mašina, jinai, kai ne automatas, nu, jinai jau tokia per didelė mechanika kažkaip, man atrodo. Žinai, nu, tipo, Bet čia vėlgi nuo žmonių poreikio priklauso. Čia grynai nuo žmonių poreikio priklauso, bet ta prasme man, pavyzdžiui, net aš jam nepatinka, kai jisai mechanika būna. Nu, jisai kažkoks, tai jau netoksai, norisi tiesiog jį atsisėsti ir važiuoti, o ne į blynų maišymo čempionatą atvažiuoti. Jo, ir va, dar vienas labai keistas dalykas, man, kad būtent šitas A6 dar buvo gaminamas 2 litrų. 2 litrų automatas, tas senas, pačias pirmas, su dar ta sena greičių dėžė. Tai man jos antiek yra tūpos, atsisėdė, atrodo pradžio, kad nevažiuoja, kad kažkas su ja negerai. Atrodo, kad jie reikia išlipti dar pastum. Ir šitą... Baubė jau nevažiuoja. Jo, tai man 2 litrų, šiaip ir sako, kad 2 litrų per silpnas motoras. Nu, bet mes čia netgi ne per seniausiai turėjom pardavimę. Bet Face'ą. Jo, Face'ą. Tai 125 kW. Man nepatiko, kaip nevažiavo. O man patiko, kaip jinai važiavo. Visai jinai man tokia... Man nes ir dėžė nelabai patinka, nežinau. Jinai tokia kaip, vos ne kaip variatorius atrodo. Jinai tempia ir tada tik tai važiuoja. Dar koks labai didelis yra minusas šitoje A6, man teko matyti, vienas mano pažįstamas turi labai seniai tokią A6 ir mes su juo susitikom spalio mėnesį ir... Nu, tiesiog net to žodžio prasme durysės skylės. Jinai visai išpūvusi. Aš žinau, kažkoks turi. Tu nežinai. Ir šitą... Tai jos labai smarkiai rūdėjo prie durų rankenų ir prie apačios. Aš jam sakau, tai viskas, tavo mašina išmetimų. Nu, pasitechas baiginėjasi. Sako, ne, nuvažiuosiu gražiuką pas pažįstamą pateplios špakliuko ir praeisiu. Tai... Ką patarčiau perkant pasidaryti tokią mašiną? Nu, neturi dažų matuoklės, nesi ten specialistas nieko, nu tiesiog to tokių ūkiškų būdų prasibildent tokias vietas, nes, nu, tas špaklius jisai vieną dieną tiesiog plukšt ir atkris. Nes, nu, aš sakau, ten durų rankena, bet čia durų rankena, čia yra pagrindinė šiaip jau problema. Durų apačios, sparnai, slenkščiai, kampai būtent, ten, kur nuo akmenuko nusidaužia. Ir kad šitą, kad pūna. Tai ir dar sudarim yra toks bairis, kas turit A6, C6, atkreipkite dėmesį, kai savitarnos plovyklai plaunat, su kercheriu prieikit arčiau moldingo. Ir, tipo, už jo vos nebandytų, žinai, užpurkšt. Ten tiek visą laiką purvo išeina, kad eik tu naifik. Ir kaip pagalvoju, ten visą laiką būna tas purvas, jisai su drėgme, su viskuo ir kirmyje. Kirmyje. Čia taip pat kaip, pavyzdžiui, bet kokiam džipė nuimti tuos fenderius, visas plasmasės. Va, jisai atrodo ledinis džipas, nuimi ir pas juos visus, va, kaip kampo eina tas toksai kamputis, tai jie dažniausiai skylės jau būna. O taip atrodo viskas ledas, tai tenais visokio šūdo prisikaupė ir tiesiog tinkamos sąlygos sudarytos puvimui. Ir šiaip, man atrodo, jos tos plasmasės visą laiką dažniausiai būna jau šiek tiek net atšokusios. Jo, nes jos būna ir puvėkas jas atstumia. Realiai... Išstumia gyvenimą moldingą. Moldingą atsisako būti susikontaktavę su durim. Kita jų problema yra modelėse, kuriuose yra DPF filtras. Tai, bet čia realiai visos automobilės, kur yra DPF-as, jau reikia jį karts nuo karto keisti.
keisti. Jo nereikia operuoti, nereikia plauti, jis yra keičiamas. Bent jau taip rekomenduoja gamintojas. Nu, kartais padeda ir išplaut, bet aš, pavyzdžiui, jokių būdų jo nepjaučiau, todėl kad atsimenu, mes buvom Turbo Baltic kalbėjom, kad Vokietijoje važiuojant tiesiog policija su oficialiu Toyotos gamintoju stabdė mašinas ir pajunginėjom kompą. Ir pajungiant kompą jie matydavo, yra PDF-as ar nėra jo. Ir jeigu jo nėra, tai jie pasiūlydavo tiesiog nuvažiuoti arba jų atstovybę įmontuoti jį, arba baudą susimokėti. Ar ten... Statyti automobilį į aikštelę. Statyti automobilį į aikštelę. Tai geriau nedaryti to. Jeigu gamintojas numatė, kad tas dalykas yra reikalingas, tai jis matyti yra reikalingas. Realiai dabar galvoju, matau, pas mus yra parašyta, kad kaip ir visų tų metų automobilio orinės važiuoklės turi daug bėdų ir brangiai kainuoja. Tai realiai visur, kur pneumo yra, visur viskas brangiai kainuoja. Realiai, ja. Nu pažiūrėk, net ir naujesnėse mašinose. Irgi, jeigu su pneumo kažkas atsitinka, nu kosmosas gaunasi. Bet važiuojant, komfortas. Nu, kaip sakant, nori gerai važiuoti, turi susimokėti. Ne Audi pirkti. Ne Audi pirkti. Tada kitas dar... Nežinau, aš tikrai nieko nenoriu žaisti su Audi šitais prikolais, bet tai savaime kažkaip gaunasi. Aš nesuprantu. Jo. Aš, pavyzdžiui, nieko prieš neturiu nei prieš vieną automobilio markę, nes aš kiekvienas žmogus turi savo kažkokią tai stilių, norą ir, ta prasme, niekam negaliu nei, ta prasme, uždrausti važiuoti su Audi, kažką blogo apie pasakyti. Ne, nu tai yra mašina. Aš, ta prasme, ir pats ne vieną Audi esu turėjęs ir mes ir važinėjom. Aš supratau, kad aš Audi taip nemėgstu. Kodėl? Nu, su ją teisės padėjau, dabar tik tai davidžiu galų. Tai, o padėjai teisės, kodėl? Todėl, kad Congu buvo. Draugelį parodžiu, kai važiuoja. Bet yra vienas dalykas dar. Brangiausias išlaikymas, bet Audi A6 neturėjo nei ventiliuojamų sėdinių, nei head-upo neturėjo, nei night visiono, nei masažinių sėdinių neturėjo. Nu, tu čia biškai šokai į priekį, bet ja, nors visi konkurentai tiek BMW, tiek Mercedesas turėjo tokias įdomesnės opcijas, kaip ten naktinis matymas, masažinis duškus, o Audi tokių dalykų negalėjo pasiūlyti. Realiai dar vienas įdomus dalykas, kur 2008 metais buvo pristatytas Facelift modelis. Rusijoje? Nu, Maskvoje parodoje. O kodėl? Ką žinau, jie nusprendė, kad čia... Aš noriu, man reikia. Aš manau, kad čia buvo toksai labai įdomus jų strateginis įėjimas, tipo, įėjo į Kiniją, labai gerai paėjo, labai didelius pardavimus Audi ten darė. Bet aš kaip ir minėjau, matyti dėl to Japono. Ir vat jie sugalvojo, kad irgi pabandys tenais užeiti kažkaip į kitą tą rinką. Ir kad tankiai paskleis savo parduodamus automobilius. Jo, bet, pavyzdžiui, vėlgi, einam, jeigu kalbam apie komplektacijas, tai Audi brangiausios komplektacijos opcija buvo keramikiniai RS6 stabdžiai. Jie kainavo 8200 eurų. RS6 plus Audi Exclusive paketas buvo 8310 eurų ir į šį paketą nukeltas greičio ribotuvas iki 303 km/h. Nori greitai važiuoti, susimokėk. Ir dar Exclusive oda buvo 9J X20 ratukai, setakoja ir keletas dar tokių įdomių smulkmenų. Bet Audi RS6. Man neteko važiuoti su RS6, bet man jų kainos yra šiek tiek neadekvačios. Bet visų, atkreip dėmesį, net ir visų senų Audi S, RS kainos yra žiauriai didelė. Taip. Tai gal išliekamoji vertė yra jau gera. Nes aš tikrai žiūrėjau, aš pavyzdžiui norėčiau RS6 Audi, tikrai neneigsiu. Va tokios, norėčiau Audi, aš va tokios Audi norėčiau. Man, jinai fainai atrodo. Blemba, jeigu tokią pasimčiau, tikrai užsidėčiau AIC numeris. Tai jinai, viskas gerai, bet man atrodo, jų sedanų nėra šitų RS6. Neteko man matyti. Vien tik tai universalai. Blemba, žinau, kad su C6 modeliu buvo toks pats bairis, kad kaip prasileido RS-kas, man atrodo, pasileido, iš pat pradžių nebuvo.
Taip, aš tu pasakysiu. Nes man... RS6 buvo ir tipo limuzinė ir Avantas, bet labai įdomiai ten nuo metų, kažkaip buvo gal metų skirtumas, tarp jų tipo metus gamino tik universalus, o po to paleido ir sedanus. Bet kaip tu ir sakai, tai gali būti, kad nauji modeliai tik sedanai yra. Tik universalai. Jo, nes... Bet man, pavyzdžiui, asmeniškai Audi universalai gražiau atrodo. Jo, aš apie tai ir norėjau sakyti, kad yra tikrai daug žmonių, kurie dėl Audi universalų alpsta ir kad jiems tikrai yra gražesni. Bet ką aš galėčiau pasakyti dar? Pavyzdžiui, man va šitas va modelis C6, RS6, nu jisai netempia ant tokių pinigų, jo blemba, po 20 000 eurų kainuoja. Nu niekaip, jisai man, nu, jie kažkaip ar per mažai meilės įdėjo jį, nu, blemba, S-Line'as, va, ratus užmeskos netaip pat atrodo, nu ir kas tie sidabriniai veidrodėliai. Vienintelis dalykas, kuris yra fainas su šita mašina, tai kad tu... V10 yra smagiausias dalykas. V10 ir turi pigesnę Lambo versiją. Jo, nes tiek šitas, tiek RS6, tiek S6 turėjo realiai tokį patį motorą. Tai RS kaip turbavo. Jo, RS kaip... Twin turbo, man atrodo. Jo, tai šitą realiai Lamborghini Gallardo motoriukas stovėjo. Tai gerai, kas kam įdėjo tą motorą? Lambo inžinieriai ar Audi inžinieriai įdėjo į Lambo? Nes su Lambo tai irgi tų metų 2006-2007. Tai Gallardo toks pats salono MMI, kaip jį teisingai tarp? Nežinau. Kas vis tai? Mimi. Nu, bet blemba, va. Kodėl taip realiai įdomiai tas šitas navigacijas vadina? BMW's tas Cicas. Cicas, nu. CCC. Mimi. 426 kW RS. RS6 508 arklių. Blemba, šitą kaip jie įsmaugia. Ja. Šitą, man atrodo, kur žiūri pati brangiausia RS Lietuvoje. Ja. Jinai ne Lietuvoje, Estijoje, man atrodo. Nu, Lietuvoje pardavimas. Autopliuse skelbimuose esanti. Tai, žodžiu, tai aš pasižiūrėsiu, kur jinai yra. Jo, Taline jinai yra. Nežinau, ar aš pirčiau už tokius pinigus. Jinai man pagal išvaizdą, nu 10, 12 maksimum. Nu, jinai, nu, ta prasme, nu, niekaip netraukia tų pinigų. Bet dabar galvoju, tipo, M-kės gan dažnai tenka pamatyti miestą. Nu, būtent šitus modelius, apie kuriuos dabar kalbame. Šiam, metu 11. O audinių tai... Ne. Audinių realiai labai, arba, kaip tu sakai, kadangi jos atrodo labai panašiai, labai didelė susilieja. Ir vienintelis dalykas, kas išduoda, kad kaip pratoje prabaubė V10, tas virpesiukas ir tik tai šiknos matymas. Jo, ir šitą, nes realiai už RS kainą, tai tu gali C7 kėbulo pasiimti S6, nu, 309 kW, nu, tai aš skaitau, kad čia irgi yra nemažai. Ir su Quattro... Kad realiai, tie pažiūrėk, naujesnės tos mašinos, jau viskas, kas virš 100 kW visai neblogai važiuoja. Šiaip Audi, pavyzdžiui, nu, BMW's, kai M paketas uždėtas arba pas Mersa AMG paketas uždėtas, tai labai matosi. O pas Audi... S-Line'as, nu, ta prasme, tik žiūriu. Labai tokia didelė išskirtinumą nėra. Nežinau, ten va, apačioj, vapšė, bamperis truputį skiriasi. Biškis spalvos skiriasi, dar kas nors ten šitie, kaip difuzoriai eina, kitokių spalvų ir panašiai. Bet kažko ten labai stipriai išskirtinio, tai... Tai gerai, tu man pasakysi, kas įdėjo tą... Aš sakyčiau, kad Audi įdėjo į Lambo. Kas žinot, kas į ką įdėjo iš tikrųjų tą motorą? Todėl, kad... Tai gal jeigu filmuojat podcastą, tai patys ir pasidomėkit. Aš pasidomėjau ir... O radai ir motorą? Jo, ir esmė tome, aš kaip ir sakiau, kaip reikia žiūrėti, ar gera mašina, ar bloga mašina. Tai pagal variklio kainą. Audi A6, 2007 metų, tai čia jinai ne face'as, bet variklis jisai kažkiek eina atnaujintas, nes jų varikliai labai kažkaip įdomi buvo. 105, čia 3 litrai. 105, 107, jo, tai 107.1 ir 107.6. Šitas variklis jisai yra labai plačiai paplytęs, nu dabar nedaug, kur jisai yra. Tai yra 17 skirtingų modifikacijų.
Pradedant nuo 2 litrų iki baigiant... Jo, bet aš ką norėjau pasakyti, kad, pavyzdžiui, toks pats variklis eina Q7, Porsche Cayenne net eina toks pats variklis, Touarege netgi eina toks pats variklis, man atrodo. Gerai, dabar man toks klausimas iškilo, sorry, kad Palauk, pertraukiau. nepertrauk manęs, aš kažką įdomaus radau, parodysiu. Va, Radai V10 motorą? taip. 3,5. 3,5. Tai dar nėra daug. Tikrai nėra daug. Nu, ta prasme, mašina kainuoja 20 000 ir realiai 17 kažkur procentų sudaro variklio kainos. Katimkės, man atrodo, 6 kainuoja. Taip. O Merso AMG motorai vapšiai nieko nekainuoja. Nes ten yra Ja. padaryta. taip Nu, bet sakant. ne visi, bet tie senesni. O, tai jis iš karto jau 300 ant O spidako. klausyk, čia taip įdomiai, aš jau šitą spidaką kažkur ką tik mačiau. Čia nebus išskelbimo, kur nors paimta. Nu, nevežė biškai prardyta, gal tiesiog visi fotkina. Bet čia yra nuo S6, ne RS variklis. Nu, bet tai aš kiek žinau, kad jie labai lengvai tobulinasi. Tai... Reskės labai lengvai keliasi. Jo, taigi tas pats motoras. Tik turbas prikabinti. Tik turbas prikabinti, kad ten išmetimo kolikus, biškis varkės, viskas. Tai gal kažkas užmatys šitą motoriuką ir... Į projekčiuką. Iki projekčiuką? O pamenu, vienu momentu kažkaip buvo labai populiaru į visokius golfus, antrus, trečius dėti visus šitus motorus. Jo. Ir... Gal yra Lietuvoje koks projektėlis su V10? Šiaip vat įdomu, autosporte, bet kas nors su Audi motoru važiuoja? Nu, tarkim, drifte kas nors yra, kas važiuotų su Audi motoru. Tudorus. A little bit. Нет? Džeizekas, Toyota. Nu, все ясно. Čia dėl tų grotelių matyti viską. Dar gal prisimenu dėl tų gratelių, kai buvo kažkuris tai BMW mytas, ne BMW, Audi mytas, kažkoks bičiukas prisikabino gratelės ir su BMW pratempė pro Audi fanus. Bet pigiausias variklis, žinai, kieno yra? 2 litrai. 2 litrai dizelis. Tai kaip ir pykt labai negali. Na, bet žinai, motoro keitimas vis tiek nėra... Jisai yra pats tas modelis A6 per sunkus šitam 2 litriniam motoriui. Ir man dar... Ir manai, kad dėl to, kad sunku jisai sugenda gali. Taip. Ir šitą... Ai, nebesuik, nebegaliu kalbėti. Netrūkčiau, kas tu daros. Tai per sunkus esu motoras, trūkčiau. Kada sportuoti? Kada salės atidarysi? Gerai, kitas dalykas. Mūsų keli žmonės klausia. O, davai pažiūrim, ką žmonės Instagram'e parašė. Ai ne, čia mes patys nusprendėm, kad pakalbėsim. Šiuo metu Lietuvoje turime žiemą. Slidi kelio danga, nepasirinktas saugus greitis ir gali nutikti nelaimingas atsitikimas. Eismo įvykis. Taigi, kas geriau yra? 4 varominė? Man atrodo, apie šitą jau kalbėjom. Apie šitą jau kalbėjom. Gerai, kaip elgtis, jeigu papuolėt ant plikledžio? Gesini mašiną, parkingą ir išeini. Paleidai viską. Ja. Ne, šiaip, šitos temos negildeno, man nepatinka. Man irgi Vis tiek nepatinka. galas varomas yra geriau. Mes kalbėjom praeitą seriją apie tai. Pakalbėti. Ai, žinau, apie ką reikia pakalbėti. Mes norim truputį keisti konceptą visų mūsų podcastų. Čia neturėtų jau kalbėti. O... Mes norim viską pradėti filmuoti live. Tai yra, kad galėtume pabendrauti su jumis, nes live esmė ir buvo, kad pabendrauti su jumis, atsakyti jums įdomimus klausimus ir norim filmuoti live podcastus. Kad galėsim bendrauti su jumis. Jo, kad galėtume tiesiog atsakinėti klausimus, daugiau kalbėti apie aktualijas. Nes dabar realiai turim patys pasiruošti, susigalvoti apie ką kalbėsim. Aišku, ačiū ir tiems, kas komentuoja, ką norėtų matyti sekančiam Check Engine podcast'e. Bet manau, kad live galėtume truputį daugiau ir smagiau su jumis pabendrauti. Ką galvojat? Laukiam jūsų komentarų. Paliekam tokį formatą ar darom live? Ir kokią sekančią mašiną norit pamatyti? Su jumis buvo Check Engine. Palauk. Šitą Audi Quattro.
Žinai, Jo, tokia? mašina. Ne hujovo, ten zaibys mašina. Aš žinau, kas tokia turi. Kas tokia turi užsimarinavęs ir nori, kad mes pas jį atvažiuotumėm. Kokio to maistą kalbė, aš valgyti noriu. Kokį maistą, ką tu Čia užsimarinavęs. Ir šitą, jisai turi Audi 4, jisai vis Audi 4, aš jo vis nesuprantu, aš galvoju, kad tai apie ūpą kalba ir šitą, o pasirodo jis kūpą turi. Reikia paimti. Jo, ir jisai sakė, pas tą kūpą, va dabar bijau sumuoti 26 000 km ridos yra. Ir jisai norėtų, kad mes... Kaip prisukčiau porą štokių. Žodžiu, jisai mus kviečiasi pas save, kad mes atvarytumėm ir apžvelgtum jo automobilį. Padaryti apžvalgą? Jo. Kaip manot, reikia važiuoti pas tą Audi ar nereikia važiuoti pas tą Audi? Darom Audi 4 apžvalgą. Jo. Galim ir laivą net nufilmuoti. Galim net laivą prie jos nufilmuoti. Ir pakalbėti apie dar ką nors. Jo. Ir... Ką? 3 modeliai. Ne. Imam 3 modeliai, mes dar klausimų neatsakėm. Dar reikia klausimus atsakyti. 3 modeliai dabar yra aptarti. BMW, Mercedes ir Audi. Jo, aš labai norėjau Japono kokį nors apžvelgti arba dar ten kažką, bet visi... Jo, čystai ir vėl apie vokietį kalbėjau. Ir tiesiog visi sakė, jau kadangi pakalbėjot apie šitus 2 modelius, tai dar vieną iš konkurentų apžvelgė, tai mes jūs išgirdom ir pakalbėjom ir išsakėm savo nuomonę. Jeigu kažko nepaminėjom, tikrai žinom, kad turi krūvą defektų ir mes visko nesusakysim. Tiesiog išsakėm savo nuomonę. O dabar galvoju, kas, pavyzdžiui, šitiem 3 modeliam, kas yra konkurentai? Dar? Nu. Iš Nėra jos konkurentų jokių, tai šitie egzistuoja daugiau jokių. Škoda Octavia, jinai ceškiai eina ar kam? Konkurentas. Nu, Ar Superbas? Superbas jisai, nu, tipo į limuzino klasę. Tai ir čia skaitosi limuzino klasė? Nu, ne, 8, 7 klasė, S klasė, va čia viso šito Superbas turėtų konkuruoti. Ar tipo pagal Škodą yra ceškiai, pavyzdžiui, Mercedes ceškiai Škoda yra trojka, taip. darbą ir sodą, visos supratau. Ceškiai yra, Škoda yra taip, kol tie 3 matuojasi pas ką didesnis, jie tiesiog daro pardavimus šitiems, tie, kurie į sodus važinėja. Vadybininkai. Vadybininkams. Aš vos nepasakiau varguoliams, jis man būtų visulėstų. Man čia realiai... Čia nežinau, kodėl sukusi. Man realiai Škoda patinka. Nieko negaliu pasakyti. Mes atsiminį pirkom, va čia prieš kokį 1,5 mėnesio klientą. Kur aš kartelį pramušiau? Ne. Ai, nu. Ten pirkom. 100 eurų Škoda patiko. Pirkom mes Octavia su RS apdaila 12 metų. Nuvo mašina. Gerai, dabar esminis klausimas. Esat matę, parodyk Škoda RS logo. Man vat visą laiką klausimas buvo. VRS. Taip, ne tą Tai pasirodė. RS ar VRS? Ir nieko neišmetė, reiškia ne VRS. Palauk, rašau Skoda. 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 Skoda VRS. Tai va, kodėl vieni sako RS, kiti VRS. Nors logo atrodo VRS, o iš tikrųjų yra RS. Nu, bet tai ne. Va, žiūrėk, net Wikipedia rašo. Škoda VRS, tai ir bet ta V... Aš į Wikipediją galiu apie tai daug ką parašyti. Parašyk. Ir visur rašo tą patį. Bet ta V raidė, jinai, žiūrėk, jinai net mažytė yra. Kažkodėl jos neišryškina. Va, visur, matai. Tai... Gerai, ne apie Škodą dabar. Audi, Mercedesas ar BMW? Ką imtum? Mercedes. Buvo mašina. Mercedesas. Sorry, aš imčiau Audi. Ne. Ne. Tu jas neimtum. Aš noriu su RS6 pasivažinėti. Kokią? Nu, va šitą, C6? va tokia va. Ne su C6, va tokia va noriu. Jinai C7 kaip. Nes kažkada netyčia va tai va žiūrėjau Audi RS6. Aš Rollsą. Kaip sakote? Rollsą noriu. Kokiu Spring Rollsą? Jo. Ir šitą. Tai užlieksim čia pataikiniečius išsinešimų paims. Šitą. Naujausia. Tu matai, kiek kainuoja RS6? 105 000. Va tokia, va? Ne, nu ten... Ar tavo tokia, kaip mes ką tik aptarinėjom? Ne tokia, o yra dar naujesnė.
Ką tu kalbė, aš nesuprantu. Žodžiu, tu matai, kiek šiaip jos kainavo. Mes Jo. neaptariam kainų, visiškai. Jos pigiausia buvo tram 3 štukos, man atrodo. Koks reikės? 2,4. Tu čia benzas tas geriausias, tipo, Taip. kurį Tai imtų jinai liaudis. pati pigiausia buvo. O aš visą Ir laiką buvo sakiau, pigiausia. pigiausios prekės yra geriausios. Taip, aš jau blembai 100 kartų įstikinau, kad pigesni daiktai šiais laikais yra geresni. Tiesiog užkėlė žmonėms tą nuomonę, kad reikia už gerą daiktą daugiau mokėti, bet tikrai... 2010 metų RS6 kainoraštis, RS6 universalas, pradinė kaina buvo 110 tūkstančių eurų. Kaip? 110 tūkstančių eurų. 10, 150. Tau va tik išgert 50. 110 štukių. Eik tu, nafik. Realiai vos ne 10 štukų pigiau negu... Blemba, kas man yra, aš nebegaliu. Būtum išgeręs normaliai šiandien kitą mane blevizgėtum. Kitą laivą geri. Drąsiai. Žiūrėk, laivų galim šitą padaryti, kad pakviesti svečią kitą pusę ekrano. Šinčin? O jeigu rimtai, tai sugalvojom dar vieną tokią įdomią pramogą. Atsiųskit savo VIN kodą, komentaruose galite parašyti. Parašykit komentaruose savo VIN kodą, išsirinksim 5 random VIN kodus ir juos patikrinsim per Car Vertical. Aš jau išpakliuoju. Juos patikrinsim per Car Vertical, pasižiūrėsim, ką gero, ką blogo parodo ir taip pat papasakosim plačiau. Bet aš šitą dalyką labiau laivą norėčiau daryti. Aš norėčiau baigti pasakot, ką pradėjau. Tai tu baig, tai tokia išsiplėti žmonės patarsi. Tai va, tai žodžiu. Tai žodžiu, davai, baig. Tai žodžiu, tai va. Nebūtum O tu boba. be mašinos, ane? Nebūtum boba, tai lūpčiutus. Tu be mašinos šiandien, ne? Su, Ne, be. su. Davai, baig. A jau. Baigiau. Kaip durnelis vienas pažvengia. Gerai, reikia surimtėti. Kas tai yra? Tai laivo metu... Kas tau daros? Tai laivo metu šitą. Ne? Ką? Komentaruose. Kas? Einam parūkėti. Samsung? Kodėl žmonės va šiandien pirkau mašiną ir sako, davai 4,7 ir iš manęs parūkom. Kame čia prikolas? Nes visi žolę rūko, aš tau be bairio sakau, aš nebesuprantu žmonių. Man vyras sako, gal turi papiriuko? Sakau, tai žinoma, turiu, ką aš pirikų pas neturiu popierius, pas mane papaiškės, yra. Aš įsitraukiu pirkimo pradėjimą, sako, ne, man tabakiukui. Tabakiukui. Ne, šiandien sakau, sako, ir iš manęs parūkom. Sakau, tai kad aš nerūkau ir kitiems nerekomenduoju. Tai vienas atsivyko. Tabako industrija jo nekenčia. Šitą, sako, parūkom, sako, žolės nerūkau. Jisai sako, ne, aš apie cizas čia kalbėjau. Tai aš taip ir nesuprantu, kad čia šitą frazę ir iš manęs parūkom reiškia. Galit man kas nors paaiškinti? Ne, man nebepatinka mūsų podcast'ai, mes nebeturim apie ką kalbėti, nieko gero. Nieko čia toli mes neįsim, žmonėm neįdomu, parašykit įdomu, neįdomu, įdomu, neįdomu. Jeigu daugiau bus neįdomu, raukiam šitą veiklą ir reikit jūsų apšinafį. Darysim viską laivą ir bendrausim. Ir bus aišku, ką reiškia einam parūkyti. Davai pidisokas ir iš manęs parūkom. Tai duok pitaką ir iš manęs parūkom. Stipriai nevoš. Piriukų turit? Davai. O Laukiam šitą... nuomonių. O kai mes kitą savaitę filmuosim podcastą, O kas yra? tai manęs nebus. Tai tu būsi be rankos tik tai. Jo, jeigu operaciją darys. Labai rimta. Ims odą nuo piršto ir ant padės. Ne, atvirkščiai nuo kiaušo ant rankų. Plaukuotų pirštą. Išjung. Ne, dar palik. Aš šiandien dar vieną skaudų šausiu. Eik tu,